tai viena iš žmogaus kompetencijų, kuri bene labiausiai pasitarnauja asmenybės personalizacijai, skatina saviraišką kasdienėme gyvenime. Viena iš sėkmingiausių verslumo ugdymo formų yra praktika verslo praktinio mokymo firmoje, sutrumpintai vadinamoje VPMF. Tai įvairiose institucijose verslo mokymo tikslais nuolat veikianti imitacinė bendrovė. Šios bendrovės veikia uždarame verslo praktinio mokymo firmų tinkle. Joms vadovaujama kaip tikroms verslo įmonėms. Vykdomos testinės veiklos, siūlomos įvairios prekės ir paslaugos, dirbama realioje verslo aplinkoje, nenaudojant realių pinigų ir prekių ar paslaugų. Verslo praktinio mokymo firma – tai trumpiausias kelias siekiant ugdyti skirtingų tikslinių grupių verslumą ir vykdyti praktinį mokymą įvairiose įstaigose. Ši unikali idėja puoselėjama, plėtojama ir sparčiai populiarinama visame pasaulyje. Kiekvienoje verslo praktinio mokymo firmoje yra pardavimo, pirkimo, personalo, buhalterijos ir kiti skyriai. Darbuotojai per praktikos laikotarpį susipažįsta su kiekvieno skyriaus veiklos specifika. Verslo praktinio mokymo firmų veiklą koordinuoja institucijose dirbantys pedagogai, vadinami VPMF vadovais. Verslo praktinio mokymo firmų darbuotojų iniciatyva leidžiami leidiniai. Organizuojami įvairius renginiai, regioninės mugės, šventės, dalykiniai vizitai. Centras rūpinasi, kad Lietuvos verslo praktinio mokymo firmų vykdomas ugdymo procesas būtų sėkmingai įgyvendinamas. Siūlomos šios paslaugos. Jas galima suskirstyti į dvi dalis. Viena – tai organizacinės mokymo ir kitos paslaugos, ir kita – paslaugos imitaciniam verslui. Du kartus per metus centras rengia seminarus firmų vadovams ir mokyklų, kuriuose jos veikia pedagogams. Seminaruose nagrinėjimas aktualios verslo, vadovavimo, ugdymo temos, taip pat su bendrųjų asmeninių įgūdžių, iškalbos bendravimo ir kitų įgūdžių lavinimų susijusios temos. Seminarus veda kompetentingi specialistai, savo srities profesionalai. Kartu su Austrijos ir Bulgarijos kolegomis įgyvendinant projektą privalomas mokymas verslo praktinio mokymo firmose profesinio ugdymo institucijose, parengtos gairės švietimo srities profesionalams, praktikų vadovams ir visiems besidomintiems šią veiklą. Kartu su Italijos, Prancūzijos centrais ir asociacija European Pet International sukurta verslo praktinio mokymo firmų vadovų rengimo programa. Tarptautinis tinklas yra puikiai erdvė mokymo institucijoms bendradarbiauti, didinti įstaigos tarptautiškumą, rasti tarptautinių partnerių įvairiems projektams ir programoms vykdyti. Vykdant struktūrinius projektus, Vilniaus kolegijoje įkurtos firmos Vyko Drauda ir Vyko Bankas, Aleksandro Stulginskio universitete Agroverslo korporacija. Leidiniuose nagrinėjama veiklos nauda, raida ir pritaikymas. Simulit centras organizuoja įvairius renginius. Verslo praktinio mokymo firmų vadovų pasitarimus kartu su verslo praktinio mokymo firmomis organizuojamos teminės dienos. Maisto diena, banko diena, žemės diena, mokesčių diena ir kitos.
Tai didžiausias ir vienas svarbiausių tinklo renginių. Pradėtas organizuoti 1997 metais. Vyksta kasmet vis kitame Lietuvos mieste. Tinklalapyje pateikiama bendroji informacija apie veiklą, tinklo narius, partnerius. Siekiant atskirti imitacines paslaugas, teikiamas tik tinklo nariams, buvo sukurta registruotų narių interneto svetainė. Iš jos galima prisijungti prie įvairių modulių. Įdiegta ir sėkmingai veikia nacionalinė VPMF baigimo pažymėjimų sistema. Prisijungę prie duomenų bazės, nariai gali gauti ir teikti informaciją. Simulit prekyba. Čia jie gali pirkti medžiagas, parduoti likučius, mokėti mokesčius. Vykdomi vietiniai ir tarptautiniai atsiskaitimai, priimami mokesčiai, skelbiami valiutų kursai, siunčiamos banko ataskaitos. Simulit pašto padalinys rūšiuoja, skirsto, siunčia korespondenciją. Elektroninis leidinys Simulit žinios ir priedas. Tai didžiausias ir sėkmingiausias tarptautinis praktinio verslumo ugdymo tinklas, kurio nariai yra įvairių pasaulio šalių centriniai biurai, jungiantis per 7500 firmų daugiau nei 40 pasaulio šalių. Lietuva šiam tinklui priklauso nuo 1999 metų. Vykdoma tarptautinė atestacija ir suteikiami tarptautiniai pažymėjimai firmai ir praktikantams.